O, mes mano emocija seksualiai susijaudinęs. Aš ramus. Žiūrėkit, tu jūs norit pabandyti čia nusispjauti, išspjaut vaflį? Arba žinau, aš galiu bandyti spjauti ir taip priartėti prie jūsų, nes aš tolstu dabar. Taip, bet žiūrėk, kad spjaut, kad nenuspjautum sambai skafandrą, kai spjausi greitai, tai daryk ir uždaryk. Įsispjovo į skafandrą. Aš noriu tarp galaktinės erekcijos. Aš dinkstu iš kamerų. O dabar aš įsimylėjęs. Kur tavo erekcija? O, taip. Drakai, kur ta erekcija? Man tai, man tai. Ištraukit naują emociją. Baik į mane, mane nunešu tą pusę, aš jį pasireisiu. Atsimušom nuo durų. Kodėl durit? Galiu keisti emociją? Mes grįžtam. Aš vaikiškas. Tu ką tik pačiulpėj vaikui. Tai vėl žaidimas. Prajuokim komiką, kur mes su Evaldu būsim... Prajuokim vedėją. Prajuokim vedėją, atsiprašau. Nu, žaidimas prajuokim vedėją, kur komikai turės vieną minutę prajuokinti vedėją. Mums skaitosi šypsenas. Nu į davai, nu į... Opa! Įda, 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 įda. Žinai, ką aš tu gali pasakyti? Žinai, kaip aš pants vadinu, pavyzdžiui, panos vardas būtų įda, ne? Tai aš čia taip vadinu, opa, įda, įdūtė, tu mano, oi, aš čia taip baimu, žinai, taip už galvytės, tas įdūtės. Žinai, aš tu pasakysiu, žinai, o, ne, palaryk Antaną, mėgim prajuokinti. Ble, man liūdna labai yra. Nu, Antoškė, ką, nu... Nu, davai, Antoškė, nu, va, dabar tai jau Antoškė jau bus. Duos dabar Antoškė, jau duoda. Nu, jau Antoškė, va, tas jau... Atė, Antoškė, va, toks jau. Gerai, prai. Emilis prajuokina Evaldą ir Henry. Sveikinu. Le, Emilis duoda. O, aš tavau, kad čia yra žiūriu. Gerai, Mindaugai. Ne, davai, aš vėliau. Gerai, man taip. Ne, nu tai biškai pidėt. Gerai, man tai minutė. Operatai spėjama, ne? Ai, Antoška! Ai, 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 Antoška! Oi, dabar tai bus Antoška! Turim jau, turim Antoška! Ir Antoška dar damušom! Ant galo tokį! Nėrčiau tas... Šelkės širtis jau... Suga, malodės, man tas šaunolis. Man tas liet... Man tai. Iš kurios rankas? Jis turi plaukų atsendyti. Kuš plaukėjai? Pažinsiu jokingą, bet... Nu, ar tu... Kokia, kas tu fucking boba, kokia... Tavo idėjo. Ne, dėkui. Čia fake plaukai yra. Čia kuš plaukai yra, tikrai. Čia fake. Čia fake prank. Prank on fake. Čia patarakas, čia kuš plaukai. Gerai. Minus vienas iš manęs, ačiū man tai. Džiauri, gerai. Ne, patarakas laimė, žinokit stipriai. Gerai, Henris. Gerai. Davai. Minutė Henriui. Viškai negalvojam, bet Vienas, davai. 3, let's go. Ble, kaip šnykščiai. Okay. Jūs pastebėjot, kad geriausias maistas reikia parduotuviai? Aš negaliu. Aš nežinau, ar tau duoti. Man, nes, nes dabar žaidimas vyksta. Taip. Būna stovi šviesoforė ir kai kitoj pusėje dar daug žmonių, aš galvoju, ar supistumėm mes jos. Praidu šaukt, mes čia atėjom kovot, žmonės mano pasiro... Gerai, Antoška, Antoška! Laikas! O, Henris pasijęs.
Angelis pasiekė. Taip. Aš šiandien esu daręs tą skečą su žmonėm prie perijos. Aš turiu vieną dar strategiją savo paruošęs. Aš jas pasiėmęs T-rexo kostiumą savo. Aš jį nusipirkau 50. Bandžiau parduoti, bet nepardaujau. Tai daug porą turi savo. Ir manau, čia bus pirma prova, kad galėsi išnaudoti. 08 mėnesis. 14 diena. Tiesiog vardinį mėnesį dienas dabar. Ne, pala, juokingiau rašiu. Ar tu kalendorių dabar skaitai man? 08 diena. Kuris mėnesis? Dvimas. Konfliktas ir minus 4 taškai gali darašyti. Jau pasirašė savo ateitį. Atsikėliau ryte. Minus 4 tada. Atsikėliu ryte ir pagalvoju, ar patarakas ir užmūšė šunį. Aš visat galvodau, kad mėnesinės yra vieną mėnesį metuose, o ne... 8, ir 28 dieną, ne? Jo. Nu, 8, iki 28. Ir rugsėjo 11. Jūs dar taip galvojate? Aš tu pataraką norėčiau nuskūsti plikai galvą ir taip pys per plikę vieną. Tai tu būtum geras gulago darbuotojas. Antanai, ką čia darai su mano lubrikantu? Lubrikantu? Aš galvau, kad čia plaukų želė. Ne, kvailiuk. Čia ne plaukų želė, čia lubrikantas iš Fantazijos LT, skirtas lytinių santykių kokybei pagerinti. O, nu mano lytiniai santykiai šiuo metu tikrai nekokie. Ir kas geriausia, jį naudoti yra visiškai saugu. Jis beskonis, bekvapis, sudėtyje nėra aliejus, lengvai nuplaunamas, na visiškai tobulas lubrikantas. Ir visai gerai veikia kaip želė. Ne, kaip želė neveikia. Bet šį bei daugybę kitų lubrikantų ir sekso žaisliukų galite nusipirkti, kurgi daugiau, jeigu ne. Fantazijos LP. Fantazijos LP. Fantazija. Fantazijos LT. Gerai, vienas turi pasiūlymą. Vadinasi, žaidimas Analympics. Ai, geras. Susieskit visi, kad maždaug matytumėt mane. Jo. Esmė yra parodyti, kuo greičiau šikną. Bet mikrofonai inkelni, ne? Nesimaišys. Kaip sakyk? Nesimaišys mikrofonai inkelni. Biškiai, mylė. Viskas, va, sveiki. Jis kiaušas parodė, kodėl nesijakiai? Biškiai, mylė. Su savo rafinuotų skonių supistų čia sėdi, blėt. Šikna. Gerai. Pasiruošę? 3, 2, 1. Greitai. Aš tikrai juosias į šitą. Pasiema tegu. Ta dovana nėra tiek verta, kiek va šitą, ką aš mačiau. Kas nėra? Ta dovana nėra tiek verta. Kalabiškį kamerą išdegino. Greičiau dar parodysiu. Kas gali greičiau? Jis supranti, kad mes niekas nežaisim daugiau šitom žaidimą, tai tau reikės iškinti. Aš tikrai ne. Irgi supras, kad jis norėjo šitą. Jis nenorėjo, kad mes žaistumėm. Gerai. Davai, varyk. Jį tu matėjai? Taip. Gerai. Jo. Išdegink ir likusias kameras. 1, 2, 3. Nesiskaitė šitas. Matėsi? Ne, turi šoną daryti. Gerai. Jūs sakykite. Bet tau gali, tau jau atrodo ten... Va, Matis susijokė. Ante. Matis šiandien susijokė, ne? Ne, ne. Ai, gerai. Tau atrodo, kad tau to išlis tie išvirs gvintai. Kas yra gvintas? Jam, jis gvintaligai serga. Tai gvintas to išvirs. Gerai, pasirai. Gali kažkas suskaičiuoti dar kartą? Davai. Emily, tu. O, patraks. Bet jis, tu niekam tiesiog savo taškus išmetai dabar. 3, 2, 1. Išikna tiesiog išmetai savo. 1, 2, 1. Gerai, susinervino, nebesijoksiu. O, o. Čia yra... Man taip atrodo, kad tos dvi valandas dabar labai greit vis viks... Jums nieko nejakinga, toks aš nusivyliau jumis, kad jums nejakinga buvo. Pliama dar liko. Davai, 20 minučių dar reikia kažkaip užpildyti, jeigu dabar šikna yra 40 minutė, kas bus 50. Evaldai, žiūrim į tave.
Lošiam, davai, kas pirmas kiaušus įmerks į stiklinę. Davai. Lošiam. Pradedam. Patarakas praranda lyderio pozicijas. Bet tau juokinga vieno minties yra. Davai pažiūrim, kas savo kiaušus toliau viens nuo kito gali išlaikyti. Ja, davai lošiam, kuris va taip visi išėlės, įsibėgim, įsišokam ir pisamės galvą žemę, ir kuris prasijungs pirms. Aš nebežinau, kas čia nakui vyksta, aš esu lengvoj panikai, nebežinau, kaip reikės juoktis, ir aš nebežinau, kas yra juokinga. Ir aš mesiu taip kortą, taip, ir tu turi su galva spėti. Ne, su šikna turi pagaut, su šikna suspaus. Arba davai, man įmesti šikną. Sugalvau, ne, kitokį sugalvojau. Kažkuris iš vedėjo išmeta greit į jorą. Viskas, aš pasijoksiu iš šitą. Gerai. Žodžiu, aš tau duosiu startą. Ai, tu taip. Ir aš. Aš matau kiaušus jo. Aš irgi. Bet pasinė taip stovi kiaušai, pasinė du šalia viens kito, bet viens. Pasio nėra atskiro kapšų, pasio nėra du atskirių kapšų. Pas yra vienas didelis kapšas yra. Patrauk, pažiūrėk, pas mane kažkas yra. Jisai šypsos. Pas tave, Antanai, žiūrėk, pas tave, ne taip kažkas yra, žiūrėk, klausyk. Pas turi kiaušai du, taip. Turi eina vienas kapšas toks. Turi eit du kiaušai, va taip, ane? Eina gražus labai. Pas jį va taip eina kiaušai. Ne taip, bet va taip. Ai, šonu. Jo. Ne šonu, jie vienas po kito. Žemės, matom, kad šiandien. Pas jį pavėjo, kad jis kaip tu aistringai pasakai, kaip iš kino kiaušas. Emilijai buvo čia didžiausias žaidimo istorija. Gerai. Trauk kortą. Yeah, o, aš dar kortą gerai išrinkti. Geras. Du, aš pabučiuosiu. Dai, trys. Labai keista. Bet negeras sandusas, ne? Labai negeras. Dai, trys. Taragas nusisukinėja, sulaukim visų. Dai, trys. Toks renginys. Du, vienas. Ui, tu būtų kaip... Iki kraujų būtų, čia eisi iki kraujų. Čia jau šiek tiek mirktelio. Čia eisi iki kraujų eisi. Tu nebešiktum dvi dienas. Tau prakiurdys gyvinta, tau pis keuri gyvinta. Gerai, žiūrėk. Ne. Mes aš noriu pažiūrėti. Gerai. Žiūri, tempa čia. Ne, aš tokį mečiau. Ne, tu metėjai labai susukat. Gerai, nu gerai, parodi kaip metėjai, parodi. Gerai, kaip parodi. Čia žiauri yra. Tu jam papabūrų rytinčių. Aš turiu tokį idėją, kad esu įsidėjęs į bibį papiriuką. Ir aš kaip... Suvaidintam parodį. Jis tarp odas įsidėjęs. Iki pataraką. Kai bibė patik mėsą, tai yra nuo skūrą. Ir tu įkiši kažką į tą skūrą. Ir jis tiesiog taip sėdi vis, bet ta traukos jėga jį ištumė tą daiktą. Jo. Norėtum pamatyt. Taip, parodik. Žiūrėk, davai dar išstumk ir pataikyk į kašį, mes visi žiūrėsim. Ei, jisai šypsos. Bet jis juodas yra. Nes aš žinau, kad nebebūsiu toks pat žmogus po šito. Aš pasakysiu. Gerai, ateik čia. Arčiau. Ne, visi turi žiūrėti, kodėl aš? Visi. O kaip kameras pagauna? Aš nupiešiu. Davai, Henry, stojam tenai. Negaunam malonumą, ne visiškai jokio. Susėdam visi šičia. Jo, tau tipo nejakinga, pabėgt bando, šipsas pastoji. Jis dabar turėsit. Vat, nakui už ką. Grimo, lėtėk, atėk. Dabar paaiškinsiu taisyklės. Va, tas. Kas čia, sitkomas? Žiūrėk, čia man to išsvajotas sitkomas pagaliau vyksta. O nu ko? Ai, tu na. O kas tau jukinga taip? Pulite ten kažką? Kada čia pavirto rusiškų YouTube'o, man įdomu irgi? Žiūrėkit, aš dabar bibliai turiu kažką. Ir turim atspėti pelio paskažėdą žydę, ne? Gerai, manau, ar tyšiu. Klausomės. Aš dabar turiu... Blet, nesąmonė, tu mane sunaikinsi su šitu žaidimu. Na tai va, ką tik mane biškai panaikino dabar jį. O tu išspjausi? Ne, aš galiu taip daryti ir tu per... Paaiškinsiu taisyklės. Ar turi biškai kažką? Yra... Blet, čia įkidiausia pradžiūrė. Jisai išlys. Kažkas. Kažkas ar bibys? Kažkas.
Bet iš juoda bybė. O gali? Man skauda kažkas dabar mano bibyra. Ir jisai, kai atplaiduosiu, jisai išlys. Ir įkris į paduką. Jūs turit greit pasakyt, kas tenais yra. O tu manai, tu pataikysi į paduką? Nu, aš stengsiuos. Bet užtenka pasakyt, kas per daiktas. Kas per daiktas. Okay. Smeiktukas bus jaučiu. Gerai. Susiruošia? Skitlus. Tavo mes. Aš stebiu. Oreo. Poperiukas, Rūsas poperiukas. Gerai. Iš zalupas. Bet kai idėja buvo nerausas. Jis yra iš zalupas, kaip kokie, nežinau. O čia eko prenlitas poperiukas. Okay, aš nežinau, kada jis rasi šitą medžiagą. Ir tikėsiu, kad aš būsiu miręs, kai jis rasi šitą medžiagą, bet aš dabar dar žinau. Gerai, tai jūs, tu vaikau,